like a fun dress and cheek. For the people and dance will agree that we're well qualified to represent the LBC. We're gonna run to a party and dance to the rhythm it gets hot. Me and my girl, we got this relationship. I love her so bad, but she treats me like shit. On lockdown like a penitentiary. She spreads her loving all out, but when she gets home, there's nothing left for me. Evil, I've come to tell her that she's evil. Most definitely evil. I wanna risk out a lust and evil. Most definitely the tension is getting hotter. I'd like to hug her head underwater. Summertime. That's what tell I'm going to we've do for a while. A like this, but, me and my girlfriend, we've got this relationship. Me and my girl, summertime. Me and my girlfriend, me and my girl, me and my girlfriend, me and my girl, me and my girlfriend, me and my girlfriend, me and my girl. Žinokit, esu taip maloniai nustebusi. Tai sveiki atvykę Lietuvos balsuose. Kalbat lietuviškai, atsiprašau. Kartais. Kartais. O, ne visi. Nors vieni lietuviai. Sveiki. Mes irgi labai nustebę maloniai. Ačiū. Nerealu, gerai. Labai, labai įdomu būtų pradėti nuo istorijos sužinojimo. Kas jūs sieja, ko jūs esat vardu. Labai, labai įdomus aš nežinau. Kas gerai, kad nežino. Nežinau, gerai. Tikrai nežinau. Nuo širdžiai. Tai dėl to ir galbūt pirmas ir noriu sužinoti. Nu, pradėk. Aš labiausiai jaudinausi, kai mes apšildėm Džokokerį. Okay. Taip, na, iš tikrųjų, jo, esam Julijos Ryčik trio ir išaugom iš grupės For Fun. Ir mes turimu nesam Julija. Taip, bet esat trio. Pastaruoju metu kaip trio esam ganytinai jauni, tai nusprendėm sudalyvauti. Wow. Julija, tave skribelė taip keičia, aš dėl to atleisk irgi niekas nepažinau. Tai gerai, prisiminu tave juodais gražiais plaukais. Kas naujai yra šviežia ir gera. Fantastika. Super, bet aš pirmoji paspaudžiu dėl to, kad aš dievinu, kas yra harmonizuota, kai yra keliais balsais dainuojama, aš tiesiog tai dievinu, man labai patinka. Ir jūs skambėjot labai harmoningai, esate labai susigroję ir aš to dar nemačiau Lietuvos balse. Ir labai džiaugiuosi, kad jūs čia esate. Labai. Ačiū. Labai, labai. Mes irgi džiaugiamės. Ačiū. Jūs skambėjot visiškai puikiai, absoliučiai, tobulai. Labai, labai unikalus išskirtinis pasirodymas tiek šitam sezone, tiek apskritai iš Lietuvos balso. Išskirtinis ne tik sąstatų, bet ir skambesių. Įdomu, ar jūs tokį skambesį ir norite atsinešti, ar norėtumėt pabandyti dar kažką įvairesnio. Čia kol kas yra klaustukas, bet kol kas jūs esate didžiausia grupė žmonių iš dalyvių, kuriuos mes šiandien turėjom. Tai tas unikalumas mane kažkaip labai smarkiai sužavėjo. Labai džiaugiuosi, kad atvykot čia parodyti dar kažkokį kitą savo veidą arba naujesnį, jaunesnį amploją. Tai labai sveikinu. Labai ačiū. Jeigu iš jūsų tarp jūsų yra nors vienas būgnininkas, galim priimti į mūsų grupę, mūsų kvartetas. Mantas yra trombonistas, jeigu neklystu. Ir viskas jis. Oi. Žmogus viskas. Nepriminkit, ne? Nepriminkit, tai buvo labai seniai. Žiūrėkit, jūs palaikykit kompaniją, aš labai noriu paprašyti su prodiuseriais pakalbėti, jeigu galima. Nu šaliai, jeigu galima, vieną klausimą. Kas čia per platą? Aš vis pirma noriu pasakyti, labai faina matyti visus. Julija, Rimai, labai faina. Ir aš tiesiog noriu su Gediminu pakalbėti. Jūs jau galima, pabandykit pakovoti gerai.
Man tai, kokie tavo pastebėjimai dėl pasirodymo? Man šiaip labai įdomu, Julija, kitokiam stiliui buvo, ar čia šita grupė, vat, kuri dabar naujai, čia turbūt ne naujai, jinai jau susikūrusi, kiek iš jų? Ta prasme, mes turbūt nuo pernai jau taip vat, nusprendėm, kad mes norim likti trysę ir tada iš tikrųjų, vat, Benui atsakant į klausimą, kad būtent statyti ant trijų balsų daugiau negu ant mano vieno ir back vokalų, tai taip mūsų pastaruoju metu tai, ką mes darom, bent jau gyvai koncertuodami yra į tą pusę. O jūs patys darot šitas aranžuotės ir žinomų dainų? Šitas darom patys. Mes su gerbimu Rimu, mes turim bendrų pažįstamų, kaip čia reikia vadinti. Tai mes visi turim bendrų pažįstamų. Mes, kaip čia jeigu jau taip pažiūrėjai. Mes su Rimu kaip ir esam, kaip ir šeima, sakykim, taip. Netiesiogiai. Tokia intriga dabar bus. Mes dabar visi esam kartu Lietuvos balso šeimoje. Tai man visų pirma labai smagu matyti jūs ir girdėti buvo nerealu. Ir čia yra irgi visiškai mano muzika, kur girdisi puikiai derantis trys balsai. Visi žmonės žino, ką daro ant scenos ir jūs esat meistrai savo meno ir tai jau darot labai ilgą laiką ir aš tiesiog nieko negaliu pasakyti, tik tai nukelt savo kepurę, kurios neturiu dabar. Labai norėčiau ir iš jūsų pasisemti patirties, bet to pačiu ir jums įnešti kažkokio tai naujo vėjo, dėl to labai tikėčiausi savo komandoje jūsų. Aš dar tokia turiu mintį, kad jūs labai turite aišku savo stilių, jūs profesionaliai darniai labai skambat ir gal kaip tik net reikia tą labai stipriai laikyti, ir nes to trūksta Lietuvoje. Aš nežinau kito jokio skambusio, jokio muzikinio projekto, kuris skambėtų taip. Dėl to mūsų iš karto pačiupo jūsų garsai, nes mes tik juos ir girdėjom. Tai aš galiu jūsų per daug net nekeičiau. Ir nesakyčiau ir nemeluočiau jums, kad kažką naujo su jumis sugalvosiu. Aš imčiau jūs tokius, kokie jūs esat, jeigu ateitumėte mano komandą. Mes dabar jau turim apsispręsti. Visą laiką, jeigu visgi kažkas ten viduj braška, gali į tris skirtingas komandas nueiti. Ne, mes šiaip iš tikrųjų norėtumėm likti trysę. Jūs neišskiriami. Taigi, ar jūs apsisprendė? Benas labai teisingai pastebėjo, kad jūs visi esat labai skirtingi ir kiekvienas iš jūsų galėtų mums kažką atskleisti tokio, ko neturim. Tai pasirinkti tikrai yra labai nelengva, bet reikia pasirinkti vieną. Gal padarom intrigą? Gal kiekvienas pasako savo nuomonę? Mes vis dėlto trise, ar ne? Nu gerai. Nubalsuosim tuoj. Atvirai ar uždarai? Galim ir atvirai, ką mums liep, ką manai Justai? Aš tai rinkčiausi gražaus vardo savininką Justiną, dėl to, kad mano vardas Justas, tai... Kokia priežasta. Vien tik dėl vardo. Labai logiška. Tik dėl vardo. Labai logiška. Aš rinkčiausi šiaip tiesiog irgi turbūt pagal savo, na, tokį intuityvų, nežinau, kaip pasakyti, simpatiją žmogui ir muzikai, kurią jis daro, aš rinkčiausi Mandą. O, ačiū. O, intriga. Rimai. Lemiamas. O aš rinkčiausi Justiną. Dėl giminystės ryšių. Nesąžininga. Išeinam į balsuotą. Nesąžininga. Palauk, kokia čia matematika gaunas? Du prieš vieną. Wow, Monika. Du prieš vieną. Tai jūs renkatės mane? Tai. Ne, Julija pas mane, o visi kiti pas tu. Dėl. Galima taip, ne? Producerį, man paškvieskit, prašom, aš producerį, nu, ar taip gali padaryti? Tu irgi nori paklausti? Nu, taip, aš turiu paklausti, jau visi leidžiame paklausti producerio, galima gal ir man. Gediminai. Man atrodo, vaikinai norėtų pas mane, bet Julija, vat, nebūtinai norėtų. Ne, ta prasme, aš mielai eičiau pas visus, nes šiaip iš tikrųjų, aš didelė gerbėja ir su ir Monikos be abejo. Gal aš šiaip tiesiog labai nedrąsiai jaučiuosi prieš Moniką. Jo, kaujat, Julija. Talentą. Baigit. Gal man su vyrais tiesiog irgi, aš labiau įpratus. Mesgi abi stovėjom Eurovizijos scenai, tai mes turim daug ką. Mes turėsim labai gabas išnekėti, tikrai. Tikrai. Tai jūs paskutinis žodis. Mūsų trijo vadinasi Julijos Ričik trijo. Tai Julija nuspręs. Tada bus taip, kaip aš noriu, mes turim pas Mantą. Ar mes turim intrigą? Intriga buvo. Kur producerį aš noriu pakalbėti? Man reikia producerį. Man reikia producerį. Producerį net atėjo. Bet jie nubalsavo. Taip, kaip turi būti. Man tai tavęs nieks neapkaltins dabar po vandeniniams rodėm. Sąžininkas, sąžininkas. Va, publika pakartoja. Labas! Prenumeruok Lietuvos balso YouTube kanalą ir visus pasirodymus pamatyk pirmas.